Kalėdų senelis. Vieną snieguotą rytą boružėlė Dolita pažvelgė į sraigių Berį ir pasakė: Ei, Berį, šią naktą ateis kalėdų senelis. Tikrai? Sukluso Beris. Tikrai, tikrai. Geriems vaikams jis palieka dovanų batuose. Nepamiršk padėti savo batų prie lango. Tą vakarą Beris nusivalė savo batus ir pastatė juos prie lango. Jis nuėjo miegoti toks susijaudinęs, kad negalėjo užmigti. Beris žiūrėjo į dangų, kad pamatytų kalėdų senelį atvykstantį rogėmis. Dolita kitą rytą pabudo anksti. Ji nubėgo tiesiai prie lango. Jos batuose buvo dovanų. Spalvotų pieštukų ir didelis raudonas obuolys. Beris taip pat nubėgo tiesiai prie lango. Jis labai džiaugėsi ir nekantravo pamatyti, ką jam atnešė kalėdų senelis. Bet o varge, jo batai buvo tušti. Beris buvo toks nusiminęs, kad nepamatė didžiulio raudono maišo kitame lange. Jis vis žiūrėjo ir žiūrėjo į savo batus. Jis apvertė juos ir papurtė, bet viduje nebuvo nieko. Beris buvo toks nuliūdęs, kad nusprendė pabėgti. Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Dolita atėjo į Berio namus. Labas! Žiūrėk, ką gavau dovanų! Dolita pradėjo nerimauti. Ji beldė ir beldė, bet Beris netidarė durų. Kur Beris dingo? Turiu jį surasti. Elniaragis Saulius, bitė Baltazaras ir drugelė Matilda patraukė kartu su Dolita. Beri! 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 Kai keturi draugai pagaliau rado Berį, jau temo. Jis sėdėjo ant kelmo ir verkė. Dolita pribėgo prie jo. Kas yra, Beri, kas nutiko? Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Nekvailiok, esu tikra, kad gavai dovaną. Dolita patikino savo draugą. Gal ji buvo tokia didelė, kad netilpo į batus? Ir kalėdų senelis padėjo ją kur nors kitur? Ne, aš nieko negavau. Manau, kad kalėdų senelio nėra. Staiga danguje pasirodė rogės, kurias tempė du elniai. Ho, ho, ho! Mojavo vaikams kalėdų senelis. Tikiuosi, visiems patiko dovanos. Pasimatysim kitais metais. Beris buvo labai nustebęs. Eime į Berio namus ir paieškosim jo dovanos. Mažasis raigius pasijuto daug geriau. Vos jie į Berio namus, jie pamatė didžiulį raudoną maišą. Žiūrėk, tavo dovana kitame lange. Štai ji, ji nuostabi. Beris atrišo maišą. Jame buvo spalvoti vėjo varpeliai. Kai Beris juos papurtė, mažieji varpeliai atsitrenkė vienas į kitą, sukurdami tylų žvangėjimo garsą. Kaip nuostabu! Saulius pakabino vėjo varpelius prie durų ir draugai jam palinkėjo labos nakties. Beris laimingas nuėjo į lovą ir greit užmigo klausydamasis varpelių žvangėjimo. Harry Hedgehog's Ežiuko Hario gimtadienis.
Vieną vasaros rytą sraigius beris boružėlė Dolita ir jų miško draugai žaidė savo pievoje. Jie vienas po kito suposi ant supynių. Turbūt labai smagu taip suptis. Gaila, kad aš tam per sunkus. Atsiduso ežiukas Haris. Jo draugai nežinojo, ką ir sakyti. Kita savaitė ežiuko Hario 10-asis gimtadienis, priminė boružėlė. Jam sueis 10 metų, pridūrė sraigius. Kaip manot, kokios dovanos jūs norėtų? Aš žinau, sušuko Baltazaras ir pašoko. Supynių! Kokia puiki mintis. Padarykim Hariui didelės supynės, džiugiai tarė Dolita. Mažieji draugai iškart ėmėsi darbo. Jie atsinešė pjūklą, plaktuką, vinių, atsuktuvą ir surado stiprių šakų. Jie pritvirtino supynės prie storų medinių stulpų ir labai tvirtos virvės. Kai supynės buvo baigtos, jie visi nuėjo į Baltazaro namus kepti torto. Jie įmušė kiaušinius ir maišė sviestą. Dūzgė plakiklis ir tarškėjo mediniai šaukštai. Bitino virtuvėje netrukus gardžiai pakvipo. Jie papuošė tortą vyšniomis, razinomis ir riešutais. Įsmeikim ant viršaus žvakutės, pasakė Matilda. Taip, 10 žvakučių, linktelėjo Dolita. Parašykim Hariui laišką, pasiūlė Beris. Mielas Hari, prašom ateiti į Baltazaro namus per pietus. Mes visi tavęs lauksim. Gal gali nunešti Hariui? Paprašė Beris. Tik nesakyk apie tortą ir supinės, sušuko jam pavymui Dolita. Baltazaras ir Saulius padėjo tortą ant apvalaus stalo ir išnešė jį į lauką. Mažosios skruzdėlytės žaidė slėpynių ir staiga mažiausia skruzdėlė atsitrenkė tiesiai į stalą. Tu apvertė į stalą. Tortas sugadintas, sudejavo Baltazaras. Tortas, ką mes dabar darysim? Pravirko Dolita. Ežiukas Haris ateis, bet kurią akimirką be torto nebebus. Mažosios skruzdėlytės labai apgailestavo dėl to, ką padarė. Bet viena iš jų šovė mintis. Surinkim kuo daugiau vaisių ir uogų ir sukraukim į didelę krūvą. Atrodys beveik kaip tortas, ar ne? Puikiai sugalvota, pasakė Saulius. Žinau, Haris mėgsta vaisius. Beris, Dolita, Baltazaras, Saulius ir mažosios skruzdėlytės pradėjo rinkti vaisius ir uogas. Kolorado vabalas Edvinas, laumžirkė Zefyra ir karkvabalė Rosita jiems taip pat padėjo. Netrukus jie surinko išties didelę krūvą. Saulius įsmeigė 10 žvakučių ant vaisių krūvos prieš pat ateinant ežiukui Hariui. Su gimtadieniu, Hari! Sušuko visi. Oho, kokie gardus vaisiai, mano mėgstamiausi, labai jums ačiū, apsidžiaugė ežiukas. Mes turim tau staigmeną, pasakė Dolita ir jie nuvedė Harį prie supynių. Haris buvo labai nustebęs. Kokios didelės supynės, ar galiu pasisupti? Paklausė jis džiaugsmingai. Taip, mes jas padarėme tau. Valiu, dabar ir aš galėsiu suptis. Labai jums ačiū. Paskui jie sustojo aplink vaisių krūvą ir pradėjo valgyti. Jie valgė ir valgė, kol suvalgė beveik visus vaisius. Jie sukrovė likusius obolius ir kriaušės ant Hario spyglių ir jis juos nusinešė į savo apsamanojusi namelį. Haris nuėjo miegoti laimingas ir nekantraudamas sulaukti rytojaus, kai vėl galės supti su savo draugais. Harry and Ollie say, what will we learn today? Paspirtukas. Vieną pavasario rytą grambolys Matas nusprendė pasigaminti paspirtuką. Jis visą dieną pjovė, gręžė ir kalė, o kai baigė, nudažė paspirtuką juodai. Paskui nuskubėjo parodyti savo super paspirtuko draugams. Berniukai pievoje žaidė futbolą,
Ten buvo Beris, Saulius, Baltazaras, Edvinas, Burbuliukas ir Alfonsas. Pažvelkite mano naująjį paspirtuką. Pats jį pasidariau. Ar galiu pavažinėti? Niekam jo neduosiu, jis mano. Aš tik trumpai pavažinėsiu. Mes irgi norim jį išbandyti. Paskui tau jį gražinsiu. Aš niekam jo neduosiu, pakartojo Matas. Berniukai taip karštai ginčiosi, kad nepamatė Edvino, kuris čiupo paspirtuką ir nurūko tolyn. Sustok, gražinki man, tai mano paspirtukas ir aš tau jo nedaviau, aš niekam jo neduosiu. Edvinas sulėtino greitį ir Matas jį pasivijo. Gražink man paspirtuką. Pasiimk, jis vis tiek per lietai važiuoja. Per lietai? Stebėk. Jis net negalit manęs pasivyti, juokėsi jis, bet nepastebėjo didelės duobės kelio vidury. Atsargiai, Matai, sušuko Beris, Baltazaras ir Saulius, bet buvo jau per vėlų. Tu pats dėl to kaltas, Matai, pagėžingai tarė Baltazaras. Kas nutiko, Matai? Ar labai susitrinki? Kodėl jūs jam nepadedat? Paklausė karkvabalė berniukų. Matats pas dėl to kaltas. Nesvarbu, kas kaltas. Jis labai susižeidė ir jūs turėjote jam padėti. Eime į mano namus, Matai. Aš sutvarkysiu tavo įbrėžimus. Rosita pasodino Matą ir išvalė jo žaizdas su drėgnu šiltu audinio gabalėliu. Dabar atrodo daug geriau. Matas pradėjo verkti. Aš pats dėl to kaltas, nes bjauriai elgiausi su kitais. Jei nebūčiau buvęs toks bjaurus, to nebūtų įvykę. Tuomet kitą kartą nebūk bjaurus. Ačiū už pagalbą, išeidamas pasakė Matas. Nėra už ką, tu greit pasveiksi. Matas nušlubavo iki savo namų. Vos įėjęs pro duris, jis krito į lovą ir greit užmigo. Mažasis grambolys pabudo kitą rytą su puikia idėja. Jis išsitraukė savo dažus ir teptukus. Nudažysiu tave rožinė spalva. Tik pažiūrėkit. Atvežiau jį tau. Ačiū, kad vakar man padėjai. Koks jis dailus. Pats jį nudažiai? Paklausė Rosita. Taip, pamaniau, kad juoda spalva tau netiks. Man jis labai patinka. Nuvažiuosiu su juo iki Dolitos namų. Būk atsargi, saugios kelionės. Matas nuėjo namo ir jau ruošėsi valgyti pietus, kai išgirdo beldimą į duris. Sveikas, Matai, pasakė Baltazaras. Atėjom paklausti, kaip jautiesi. Daug geriau, ačiū, atsakė Matas. Pažadu daugiau nebeimti tavo paspirtuko, kaltai pasakė Edvinas. Aš jo nebeturiu. Nudažiau į rožinę spalvą ir atidaviau Rositai. Bet galiu padaryti naują paspirtuką, pasakė Matas. Pažadėjau Rositai, kad nebebūsiu bjaurus. Visi galės važinėti mano paspirtuku, kai jį baigsiu. Valio! Sušuko Burbuliukas. O dabar gal norėtumėte obuolių pyrago? Pats kepiau. Matas netrukus padarė naują paspirtuką ir nudažė į tamsiai žaliai. Kitą dieną draugai susirinko pievoje ir visi iš eilės važinėjosi abiem paspirtukais. Mažoji kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža kamanė, ji rinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų.
Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai! Baltazaras su Bete nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu. Rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betės pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti. Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigė. Mes niekad nepasivysim, Betės, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Gal truputėlį pailsėkim? Sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukūrėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kitą rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai kamanės namas buvo baigtas, jie surinkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujai kaimyniai labai šiltą sutikimą. Smėlio pilis. Saulėta vasaros diena, Beris, Dolita, Burbuliukas ir Baltazaras apsivilko maudymosi kostiumus, pasiėmė kibirėlius, kastuvėlius ir iškeliavo į smėlio salą statyti pilių. Žiūrėkit, koks didelis arbūzas, nustebęs pasakė Baltazaras. Pasiimkim jį su mumis, vėliau galėsim surengti iškylą. Gerai, Beri, mes jį pasiimsim. Beris, Dolita, Baltazaras ir Burbuliukas atsargiai rideno arbūzą. Bet kai draugai užlipo ant kalvos, arbūzas ėmė ir nuriedėjo šlaitu žemyn. Sustabdykite jį, sušuko Dolita kitiems. Burbuliukas užšoko ant arbūzo, bet negalėjo jo sustabdyti. Vabaliukas nukrito ant žemės ir susitrenkė galvą.
Sultingas arbūzas riedėjo toliau. Jie visi bėgo paskui jį kiek įkabindami, bet arbūzas buvo daug greitesnis už juos. Tada nutiko siaubingas dalykas. Arbūzas nuriedėjo nuo kalvos viršaus ir suskilo atsitrenkęs į aštrų akmenį. Mūsų dailusis arbūzas suskilo į mažus gabalėlius. Ak, mūsų arbūzas! Baltazaras taip pat labai liūdėjo. Kodėl jūs skundžiatės? Geriau jūs suvalgykim, pasiūlė burbuliukas. Keturi draugai atsisėdo ant žemės ir pradėjo valgyti arbūzą. Jie gardžiavosi saldžiu raudonu vaisiumi tol, kol jų pilveliai buvo pilni. Geriau paskubėkim į smėlio salą, kitaip neliks laiko pilim statyti. Dolita, palauk mane, skrisiu kartu, pasakė Baltazaras. Aš irgi, tarė burbuliukas, bet aš nemoku skraidyti. Ar jūs mane čia paliksit? Patempė lūpą Beris. Pasigaminkim laivus iš arbūzo žievės. Tada Beris galės pasiekti salą kartu su mumis, pasiūlė Baltazaras. Jie atrinko keturis storus arbūzo žievės gabalus. Vieną Dolitai, vieną Beriui, vieną Baltazarui ir vieną burbuliukui. Iš tvirtų šakų jie padarė stiebus, o iš plačių lapų burės. Kai laivai buvo baigti, jie juos įstūmė į vandenį ir vėjas juos greitai nunešė smėlio salos link. Valio, mes plaukiam, džiaugsmingai sušuko Beris. Jie visi pasiekė smėlio salą ir turėjo daug laiko žaidimams. Žiūrėkit, kažkas ateina ir jis atsineša kibirėlį. Išties jų pusėn smėlėtų krantų ėjo linksmas vabaliukas. Kas tu? Paklausė Dolita. Aš esu Šonas, smėlio vabalas. Gyvenu čia ir ruošiuosiu statyti smėlio pilį. Tikrai? Paklausė Baltazaras. Gal ir mes galim? Žinoma, statykime kartu, linksmai pasakė Šonas. Penkiese jie pastatė didelę smėlio pilį su daugybe tunelių, bokštų ir tiltų. Trūksta vėliavos ant viršaus, pastebėjo Dolita. Todėl ji nupiešė Šono portretą ant lapo ir įsmeigė jį ant pilies viršaus. Atrodo puikiai. Ar tai reiškia, kad tai mano pilis? Paklausė Šonas. Kai saulė nusileido, Dolita su draugais atsisveikino su Šonu ir patraukė namo. Labos nakties, pilies karaliau, sušuko Dolita, mojuodama naujajam draugui. Blogas sapnas. Buvo audringa naktis ir sraigius Beris ruošėsi miegoti. Jis išsivalė dantis ir šoko į lovą. Bet staiga jis išgirdo keistą triukšmą lauke. Turbūt tai tik vėjas. Bet triukšmas pasikartojo. Kas galėtų būti? Jis užsidėjo šlepetes ir atidarė duris. Bet lauke nebuvo negyvos dvasios. Turbūt tai tik mano vaizduotė, pasakė jis ir grįžo į lovą. Bet kažkas vėl pabeldė. Kas ten? Sumurmėjo Beris. Jis atidarė duris ir pažvelgė laukan. Kirmėliuk, užeik vidun. Tu toks mažas, kad aš tavęs nepamačiau. Kas nutiko? Sapnavau blogą sapną. Ar galiu nakčiai likti pas tave? Paklausė kirmėliukas. Žinoma, gali. Beris surado kartoninę dėžę ir padarė šios lovą kirmėliukui. Prašom, gali miegoti čia. O kuo aš užsiklosiu? Gali užsikloti mano miego kepurę. Ji visai kaip miegmaišis. Puiku, kirmėliuk, o dabar miegokim, aš labai pavargęs. Beris jau sapnavo pirmą sapną, kai kirmėliukas jį pažadino. Ar gali man įjungti šviesą, Beri? Aš bijau tamsos.
Šią naktį toks ryškus mėnulis, tau nėra ko bijoti. O dabar pabandyk užmigti. Bet juk tamsu. Nenusileido kirmėliukas. Ne tamsu. Tamsu. Gerai jau. Atitrauksiu užuolaidas, kad galėtų matyti mėnulį ir žibančią žvaigždės, o dabar miegok. Nepatenkitas, pasakė Beris. Sraigius užsitraukė antklodę iki pat nosies ir greitai užmigo. Bet kirmėliukas jį vėl pažadino. Noriu gerti. Tai atsigerk, kirmėliuk, supyko Beris. Negaliu pasiekti, prašau, padėk man, Beri. Aš noriu tik lašelio vandens. Ačiū, saldžių sapnų. Beris būtų susapnavęs saldžius sapnus, jei kirmėliukas nebūtų jo vėl pažadinęs. Aš noriu valgyti. Jau per vėlų valgyti, pavalgysim pusryčius ryte. Bet aš alkanas, per tą audrą nevalgiau vakarienės. Skundėsi kirmėliukas. Ačiū, daugiau tavęs netrukdysiu. Pažadėjo kirmėliukas, bet neištesėjo savo pažadu. Beri, negaliu užmigti, man baisu. Sušuko jis vėl, prikeldamas mažą į sraigių. Ko tu bijai? Pavargęs nusižiovavo Beris. Nežinau, prašau, papasakok man istoriją, nuo kurios aš visat užmiegu. Gerai, papasakosiu vis tiek, dabar jau neužmigsiu. Ir Beris pradėjo pasakoti kirmėliukų istoriją. Jis jam papasako apie tai, kaip aitvaras nuskrido tolyn, kaip jie rado grybuko kepurę, kaip daktaras Pelėda išgydė jo ausies uždegimą, apie tai, ką šimtakojis gavo kalėdoms. Bet kirmėliukas jo negirdėjo, nes jau seniai miegojo. Pagaliau Beris užmigo. Kai jie pabudo, audra buvo nurimus ir švietė saulė. Matai šį paveikslėlį prie mano lovos? Kartais ir aš sapnuoju blogus sapnus, o kai tai nutinka, aš pagalvoju apie fėją. Ji padeda nuvyti šalin visas bjaurias mintis ir blogus sapnus. Nupiešiu tau ką nors, kas tau labai patinka, galėsi pasikabinti tą paveikslėlį virš savo lovos. Jei būsi liūdnas, pažvelgsi jį ir iškart pasijusi geriau, o visi blogi sapnai taip padings. Saulė, nupiešk man saulę. Man ji labai patinka, visada šypsosi. Labai gražu. Ačiū tau, pasakė kirmėliukas. Pasikabink jį virš savo lovos, pasakė Beris. Kirmėliukas paėmė paveikslėlį ir laimingas nuėjo namo. Friends. Geriausi draugai. Buvo graži saulėta diena ir boružėlė Dolita dairėsi pro langą. Einu papusryčiauti, pagalvojo ji, o paskui eisiu pasivaikščioti po pievą. Ji nusprendė pasiimti karutį. Galbūt rasiu įdomių daiktų ir galėsiu juos parsivežti savo karutyje, pasakė ji sau. Dievulėliau, tarė Dolita. Kokia daili raudona vyšne. Man pietums bus pats tas. Ji bandė įkelti vyšnę į savo karutį, bet ji buvo per sunki. Per sunki mažai boružėliai. Staiga pasirodė sraigius Beris. Ko liūdi, boružėlė? Paklausė Beris. Negaliu įkelti šios vyšnios į savo karutį, atsakė Dolita. Neverk, aš tau padėsiu, tarė šipsodamasis Beris. Ir dviems jiems buvo kur kas lengviau įkelti vyšnę. Dolita patraukė namo su sultinga vyšne. Dabar jau Beris nuliūdo. Ar nenori pasidalinti su manimi? Pasakė sraigius ir trinktelėjo maža kojelė. Aš tau padėjau. Bet aš pirmoji ją radau, atšovė Dolita. Nieko tau neduosiu, ji mano. Beris buvo labai nuliūdęs.
Ir jėdu pradėjo ginčytis dėl vyšnios. Ji mano, ji mano, šaukė Dolita. Taip neteisinga, šaukė ir Beris. Jis stumdė ir traukė vyšnę, kol jį perskilo per pus. Beris su Dolita nukrito ant žemės. Jie labai nustebo, kai žalias kirmėliukas išliaužė iš vyšnios. Ką padarėte mano vyšniai? Sumurmėjo jis. Ta vyšnė buvo mano namai. Oi, tik nereikia liūdėti, tarė kirmėliukas. Žinau, kur galim rasti kur kas daugiau. Galėsite valgyti vyšnės, kol aš ieškosiu savo naujo namo. Dolita įkėlė kirmėliuką į savo karutį ir visi jie patraukė ieškoti vyšnios medžio. Kai jį rado, pamatė, kad žemė aplink vyšnios medį buvo padengta sultingomis, raudonomis uogomis. Beris ir Dolita net pašoko iš džiaugsmo. Kirmėliukas netrukus užmigo, Beris su Dolita gardžiavosi šviežiomis uogomis ir laikas prabėgo nepastebimai. Buvo jau vėlu, todėl jie nusprendė keliauti namo, bet šį kartą su vyšniomis. Viena Dolitai ir viena Beriui. Saulė jau leidosi, kai jie pasiekė Berio namus. Jie išėmė Berio vyšnę iš karučio ir atsisveikino. Beris įėjo vidun ir pamojavo Dolitai pro langą. Beris greit užmigo po tokios smagios dienos. Mažasis sraigius sapnavo, kaip žaidžia prie vyšnios medžio su Dolita ir valgo iki soties. Dolita grįžusi namo nuėjo tiesiai į lovą. Nuo tos dienos Beris ir Dolita buvo geriausi draugai. Berry and Dolly say, what will we learn today? The yellow lady. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį. Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galva apsirišo raudoną skarelę su juodais taškučiais. Vos išėjusi lauką išgirdo kažką dejuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį, aš rimtai susižeidžiau. Pasiskundė kanarėlį. Tuo metu prie jų priejo sraigius Beris ir elneragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elneragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Aham, panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lietai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai? Ar jį raudonas su juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jie vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su jie susipažinsi. Kokia puikia mintis? Ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą.
Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykite, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit, sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti. Aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi. Mano vardas Dolita ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsere Boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji Boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą? Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, parskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių.